Sveiki, žiūrite laidą Super namai, kurioje mes žvalgomės po pačius įvairiausius namus, butus, priemiesčio rezidencijas ir būtent tokioje kviečiu apsilankyti šiandien. Pristatyti šį namą galėčiau 3 žodžiais – tobulas užmiesčio namas. Tai nuostabi vieta net išrankiausiam skoniui – pajūrį primenančios pušelės, žuvingo ežero krantas ir privati ramybė. Į gamtos peizažą harmoningai įsilieja erdvus vienaaukštis namas, kurio projektą galima pavadinti išmaniuoju. Iš lauko tikrai neatspėsit, jog viduje telpa erdvus prieškambaris, didžiulė svetainė su virtuvės ir valgomojo zonomis ir dar net 6 atskiri kambariai. 1 svečių miegamasis, 2 svečių miegamasis, poilsio kambarys, vaiko kambarys mergaitai, vaiko kambarys berniukui, pagrindinis šeimininkų kambarys ir taip pat net 3 vonios kambariai. Didžiulis šio namo privalumas tai interjero estetika, kurią sukūrė architektas Dalius Regelskis ir dekoratorė Greta Motiejūnienė. Subtiliai improvizuodami medžio tema, jie maksimaliai priartėjo prie gamtos. Kambarių idėjos ir spalvos keičiasi, tačiau jų stiliaus visuma tęsiasi, apjungta natūralumo kodu. Jaukus ir šiltas šiuolaikinio gyvenimo komfortas be pretenzijų ir rėksmingo dizaino, kuriame brandus interjeras ir skoningo dekoravimo idėjos eina išvien. Vertinti šį namą galima tik aukščiausiais balais, tačiau, kaip visuomet, šią teisę paliekame jums ir laidos svečiams. Na ir šios namus apžiūrėt padės jums mano pažįstama, su kuria tenka kartais sutikti ir televizijoje, kurios balsą vertinu nuo vaikystės, nuo senų dainų dienelės laikų, Vaida Genytė. Labas, Vaida, malonu matyti. Pažiūrėk, koks tai namas, taip, pasižvalgyk. Tau išskirtinė galimybė, nors kelias gal prailgo šiek tiek, ar ne? Galėtų būti arčiau Vilniaus. Arčiau Vilniaus, bet tai, ką mes čia turim, žinok, verta tos kelionės. Pirmiausia, tai man patinka erdvė. Čia yra daug kambarių, didelė erdvė, daug vietos, labai gražus vaizdas už lango, labai, matau, ten yra ežeras, tai yra labai... Iš svetainės matyti ežerą iš tikrųjų yra jėga. Spalvos, interjeras? Spalvos, ramios spalvos, taip, tokios, nežinau, galbūt ilgai gyvenant, galbūt norėtųsi kažko tokio ir linksmesnio, bet... Pavyzdžiui? Spalvų daugiau, bet šiaip ta ramybė yra labai, labai gerai. Čia matai, kiek daug visko. Foteliukai, sofos, sofutės, pufikiuks koksai. Man svarbiausia, kad būtų jauku. Pas mane namuose yra odiniai baldai ir man jie didelio džiaugsmo nekelia. Kodėl? Todėl, kad jie yra odiniai. Šaltas reikalas. Šaltas reikalas, taip. O tas visgi gobelenas yra visai kas kita. Tai yra medžiaga. Prašom, prisėskit. Dar reikia išbandyti, ar jie patogus. Bet ar jie patogus? Ar jie patogus, taip. Kai padedi pagalvyti, kažkaip lyg ir nieko. Taip, sėdėti yra patogu, bet jeigu taip pat kažkaip taip įsijausti ir... Pavyzdžiui, kai vakare žiūrint, ar klausant, iš to stereo noris prigulti ant šono, čia kažkaip reikia labai keistai komponuotis, ar ne? Bet manau, kad įsikomponuočiau patogiai, bet čia reiktų laiko. Namo kampas reikalauja daugiausia priežiūros Vaidai Genytei. Vis tik turbūt po namus tenka ir su šluota pasivaikščioti. Man, tai aišku, kaipgi. Daugiausia virtuvė ir vonios kambarys. Virtuvė yra čia pat. Taip, aš matau. Pažiūrim. Virtuvė yra čia pat ir aš galvoju, kad statant namą, kuriant projektą, aš, pavyzdžiui, norėčiau, kad virtuvė būtų visiškai atskirai. Tada jeigu yra šitaip, tai tada dar viena atskira svetainė arba atskira virtuvė.
pabandyk įsijausti šitoje virtuvėje, ar tau jinai patogi šiaip ergonomikos atžvilgiu. Man ne per daug vietos, aš manau, kad čia yra labai gerai. 5 metrai. Ne, super, tai yra gerai, visur yra daug erdvės. Taip, tai yra kriauklė, yra vieta maisto gamybai, kaitlentė iš karto, toliau mikrobangų krosnelė, orkaitė, šaldytuvas, viskas po ranka. Taurė, saldainiai, puodelį, tiesiog, man būtų patogu tokioje virtuvėje šimti. Gerai jaustumės. Aš jaučiuosi Tavo gal gerai. irgi tokio dydžio namuose? Ne, mažesnė. Apžiūrim šitą namą, kuriame labai daug kambarių. Kadangi nutolęs nuo miesto ganėtinai toli, yra vienas svečių kambarys. Kambarys, nepaskaičiau, kad labai jauku. Kodėl? Spalvos nepatinka. Ne, man spalvos tiesiog, tos samaninės spalvos man nekelia gerų emocijų, gal taip. Ir nekelia nuotaikos. Tik čia kaimiškas stilius toks. Taip, čia visiškai kaimiškas, bet dėl to jis man ir nepatinka. Tau ne? Ne, man nepatinka. Taigi čia namelis prie miesto, kur ežeras. Labai gražus. Ne čia, jis tenai. Ir užuolaidos galbūt per tamsios, gal tiesiog toks. Tau ne. Šitas svečių kambarys nebūtų Vaidos Genytės, ne? Nežinau, bet kad kažkaip man jis niūrokas. Nu gerai, kitas svečių kambarys. Žiūrim į kitą kambarį. Gal šitas tau labiau patiks, Vaida? Taip, jis patiks dėl to labiau, kad jis yra šviesesnis. Tas spalva šviesesnė iš karto kas kitas. Spalva šviesesnė ir užuolaidos jos permatomos. Čia labai įdomus darbas. Nežinau, čia kažkoks tai smėlio darbas. Nežinau. Smėlis užpūstas, pirmą kartą irgi matau. Aš irgi pirmą kartą matau. Tai ne tapetas ir... Nu taip. Labai gražus staliukas. Nežinau, toks labai... Iš karto krito į akį staliukas ir siena. Bet čia irgi toks sutik, kaimiškas stilius kaip ir ten. Toks truputėlį. Vis tiek duoda jaukumo kaip užmiesčio namui, bet ten netiko spalva. Bet šitas kambarys visiškai kitoks negu anas, absoliučiai stiliumi, viskuo. Ir duris visur, nuostabiai gražios. Kaip smagu, kad tu atkreipė dėmesį, aš tik daug pas čia priklijuota. Prie stiklo, taip. Gal mes nenuplėškim. Žiūrėdai, bet labai gražiai atrodo. Paukščiukas, visa kita. Dar vienas svečių kambarys, prašau, autorinis darbas ant sienos, visa kita. Va čia jau mano kambarys, va čia jis. Čia jau tavo? Taip. Čia iš svečių kambarių tai yra man pats gražiausias ir pats jaukiausias. Tai kad čia spalvos, jaukios tokios, čia švelnu. Gal dėl to. Štai, pakankamai svarbi vieta kiekvienose namuose. Labai graži spinta. Kuom? Todėl, kad jinai aukšta ir labai gražios durelės.
Labai gražu. Šitas darbas yra nuostabus. Tai yra širma, aš kaip suprantu. Pastabi iš tikrųjų. Aha, vyrai. Sujungimai, bet kiek darbo įdėta į ją. Gal atkeliavo iš kokios tolimos Indijos? Sunku pasakyti, reikia žiūrėti raštus ir... Turėtų kvepėti prieskoniais. Ne? Ir tada atspėti. Labai gražus lova, balta, iš vis labai gražu balta spalva. Bet sako, jinai apie nieką. Kodėl? Ne. Balta spalva. Balta spalva, jinai neša džiaugsmą, jinai yra taikos spalva, jinai yra gėrio, pozityvos spalva. Kita vertus, kontrastuoja. Šiuo atveju jinai kontrastuoja su tamsia tau patinkančia spinta ir melsvais. Pakankamai tamsiai melsvais sienų spalviais. Iš vis čia tie deriniai balta, ruda, mėlyna. Vėlgi neperkalba. Gražiai dera. Tai svarbiausia. Man labai svarbu, kad neperkalba. Prašau, berniuko kambarys. Kaip gražu, ant supinių vaikai. Jau pavasaris ateina. Tai vaikystės simbolis. Ir priedainis? Labai lyg padangau žydinės pašoks ir vėl nukris. Sparnuotosios supinės skraidys. Pataikėm, va čia jau mes pataikėm. Tie berniukai ir mergaitės, kur nuskris dar nežinai. Tai va vaikystė. Gražu, puiku, va, saulė šviečia, irgi iš dainos te visą šviečia saulė. Yra ir tokia, taip, tas dainų gėgelis ir per tas jis pramuša visą laiką, po šitiek metų. Vaikystė, tai sugrįžo prisiminimai atėjusi vaiko kambarį. Aš manau, kad vaiko kambarys neturėtų būti per didelis. Kodėl? Bet šitiek kvadratų, todėl kad vaikams nėra saugu dideliam kambarį. O čia yra labai apgalvota. Čia yra kompaktiškas kambarys, labai, kiek čia, aš nežinau, kiek čia kvadratų, bet sočiai. Sočiai vaikui jaustis saugiai ir erdviai. Tai va, manau, kad labai viskas liuks. Labai įdomus filmas čia, kaip, čia. Čia susideda kaip pūzlas. Susideda kaip pūzlas, kaip dėlionė. Ką tai duoda? Kūrybiškumą. Štai, jau kita atmosfera. Tai jau mergaitės kambarys. Dava, matosi spalvų daug. Brolis matytų Žeinę. Žeinė pas mergaitę. Natūralu, bet ir mergaitės mėgsta žaisti su mašinom, tarp kitko, kiek daug mašinų mergaitės kambarį. Beje, man labai patinka, kad šitose namuose viskas yra gyva ir palikta. Vaikai darželiai dabar, tai nieks čia specialiai nesitvarkė, žinodami, jog Vaida Genytė ateis ir viskas yra taip. Vaikų kambarį, vaikų darbai yra labai gražu. Man asmeniškai labai gražu. Ko ginkdė vaiko kambarį neturėtų būti. Bet tai yra taip gražu. Vaida, ko neturėtų būti? Ko neturėtų būti? Griežtai nesakytum, vaiko kambarį to nebus. Televizoriaus. Televizoriaus? Ne. Televizoriaus čia beje ir nėra. Nei ten, nei ten. Būtiniausiai prašau, aš noriu parodyti pagrindinį vonios kambarį, nes man jis paliko fantastišką įspūdį, žinok, ir ypač tos... Pati žiūrėk, aš nenoriu pamatyti. Kontrastas. Tamsu, balta. Gražu. Tai labai madingi atspalviai. Šokoladas, man atrodo, kad buvo ne taip seniai madoje, bet tu pažiūrėk čia. Iš kur tai? Dušas ar vonia? Man vonia. Vienareikšmiškai. Mėgsti? Tik vonia. Labai graži vonia, labai gražus modelis, vonios. Irgi autorinis darbas, irgi nudroštas to paties medžio drožėjas. Wow. Klausyk, viską žiūrėjau. Labai gražu, labai gražu. Vonios kambarį langas yra labai gražu. Aš norėčiau, kad mano vonia būtų tokia.
Na, aplankėm tikrai visus beveik kampus šio didelio namo esančio netoli Vilniaus, gali būti naudojamas kaip pagrindinis ir kaip vasarnamis. Vasarnamis, laisvalaikio namas. Su visoje prabanga. Tai įvertinkim pagal mūsų laidos kriterijus šitą namą. Pradėsim nuo vietos galbūt, tai yra 20-30 km nuo Vilniaus, bet ežeras, 7 ežerai netgi susijungia tarpusavę, gamtos prieglobstis ir šitiek žalios erdvės aplink. 10 balų. Rimtai? Taip. Tu galėtum važinėti kiekvieną dieną dėl to, kas yra čia? Reiktų pabandyti. O tada jau žiūrėtum ir balai galbūt imtų mažiau. Aš galvoju, kad jeigu žmogus turi sąlygas, o jis tikriausiai turi tas sąlygas, tai yra puikiai vieta ir jinai tikrai verta 10 balų. Gerai, kitas kriterijus yra projektas. Labai gerai. Viskas išdėliota. Tenai dar mačiau yra šašlykinė. Taip, lauke atskiras garažas. Taip, erdvė didelė, nusileidimas iki ežero, 10 balų. Na, aš prikipčiau galbūt čia prie šito viso virtuvės sujungimo. Tai 10 jau negali būti. Bet tai čia yra tokia, čia yra galima labai lengvai tai išspręsti. Tai pakabinus žavę paklodę. Ne, tiesiog stiklinės slankiojančios duris. Gali būti ir taip. 10. Ne, nebūtinai vėl 10. Žodžiu, viskas tinka kol kas. Manau, taip. Gal interjeras? Interjeras nuo 1 iki 10 nebebus 10. Prisimink visas tas spalvas? Nu gal. Taip, kai kurie svečių kambariai man nepasinas, ten ir antras. Bet yra svečių kambariai kita vertus, ar ne? Iš tikrųjų, tai taip. Svečiai irgi būna skirtingi. Be abejo. Man tai yra tikrai faina. Čia aš negaliu skirti tų balų blogų. Nu, jeigu reikia, galiu skirti. Aš neskirsiu. Dar tik per savo prizmę. Nu, 10 yra viskas puikiai pripūti. Na gerai, tada 9. Medžiagos. 4 vertimo kriterijus, iš ko viskas pagaminta. Nuostabu, ant kiek viskas ekologiška, ir čia viskas medis ir dar kartą medis, ir tai 10 balų iš tikrai. Tu tokia eko šalininkė? Ne, aš nesu, bet aš tai labai vertinu. Už tą ekologiją, 10. Taip. Na ir paskutinis klausimas, ar galėtum čia gyventi, ar šie namai galėtų būti tavo super namais? Negalėtų būti be mano įsikišimo. Tai tau 10 ir vieta ir viskas, na ir dabar staiga ne. Taip, man tiesiog truputėlį pritrūko jaukumo. Va. Svečių kambariuose. Bet tai yra svečių kambariai. Kita vertus, tai gyvena šitas namuose šių namų šeimininkai, kuriem čia gera, kurie susikūrė savo. Tai būtent. Už tai visus gerbam ir mūsų laidą jūs myli. Kaip ir tada, Vaida, ačiū labai. Ačiū jums. Sėkmės veikloje, dainose ir tie visą šviečia saulė. Ir dangus būna giedras ir sparnuotosios sūpynės skraido. Štai visi balai suskaičiuoti, namo vertinimas atliktas, mūsų vizitas baigėsi. Galiu atvirai pasakyti, jog mielai čia pasilikčiau dar dieną ir 2, tačiau metas uždaryti šių svetingų namų duris. O būtent apie duris ir sakoma, tai vizitinė namų kortelė. Todėl kokios jos gali būti? Namų saugumas šiandieną puikiai suderinamas su namų jaukumu, šiluma bei grožiu. Mūsų gaminamos duris apsaugo jūsų namus nuo ugnies, dūmų, šalčio ar net šūvių. Tai durys, kurių konstrukcija atspari visiems šiems pavojams, o taip pat ir patiems sudėtingiausiams įsilaužimo būdams. Mes gaminame saugias duris nuo 2 iki 4 saugumo klasės, o tai reiškia nuo bazinės iki itin aukštos apsaugos. Itin aukštai apsaugai siūlome Skydas Premium duris. Tai saugiausios mūsų gaminamos durys, pasižyminčios unikalia patentuota konstrukcija. Šios durys taip pat gali būti neperšaunamos ar atsparios ugniai. Skydas Premium duris tai itin saugios ir tuo pat metu gali būti išskirtinio jūsų skonį atitinkančio dizaino, tinkančios tiek butui, tiek individualiam namui. Tokiose durise montuojamas tik saugiausios spynos, viena jų privalo būti ne žemesnės nei 7 saugumo klasės. Visose durise spynos montuojamos tik patikimiausių gamintojų, atitinkančios pasirinktos saugumo klasės reikalavimus. Spynos gali būti įvairios, nuo tradicinio mechaninio rakinimo raktu iki modernių spynų rakinamų nuotoliniu būdu, kodinė klaviatūra ar kortele. Tiesa,
Individualiam namui mes turime dar vieną išskirtinį pasiūlymą, kuris yra nepakeičiamas mūsų oro sąlygomis visais metų laikais, o ypač žiemą. Tai skydas 2000. Durys kombinuotos iš medžio ir metalo. Metalas suteikia durims tvirtumo, dėl to jūs galite jausti saugiai, o medis apsaugo nuo šalčio, todėl jūsų durys nerasos, neapšerkšnys ir neišsikraipys nuo žiemos speigų. Šių durų apdailai naudojama sertifikuota itin aukštos kokybės plokštė, kuria padengta ne tik varčia, bet ir durų staktos bei varčios kraštas. Tai užkerta kelią šalčio tiltų susidarimui, o durys tampa itin patrauklios ir estetiškos. Svarbu tai, jog pagrindinės mūsų durų savybės, kurios suteikia mūsų durim pranašumą ir išskirtinumą, yra atsakingai bei kruopščiai patikrintos ir patvirtintos tarptautiniais sertifikatais vienoje pranašiausių Europos mokslinių tyrimų notifikuotoje laboratorijoje ITF Rosenheim Vokietijoje. Šioje laboratorijoje griežtai laikomasi Europoje nustatytų bandymų standartų, o tai užtikrina mūsų gaminio patikimumą. Taip pat gaminama prestižinės duris, kurios montuojamos ypatingos paskirties pastatuose. Tai yra juvelyrinių dirbinių parduotuvės, muziejai, ambasados. Produkcijos išskirtinumą taip pat lemia tai, jog mūsų durys gaminamos atsižvelgiant į kiekvieno kliento išskirtinius poreikius. Tiek interjero, tiek eksterjero durų apdaila gali būti pritaikyta kiekvieno poreikiams, nuo siekio išlaikyti senamiesčio pastatų autentiškumą ir prabangą, iki neperšaunamų ir saugių durų pačiose įvairiausiose miesto objektuose, kuriuose keliami itin aukšti saugumo reikalavimai. Visi mūsų klientų lūkesčiai mūsų įmonėje patenkinami už konkurencingą kainą. Galbūt tai taip pat prisidėjo prie mūsų įmonės sėkmės vakarų Europoje. Mūsų gaminama produkcija patenkina įnoringiausių klientų poreikius Jungtinėje karalystėje, Belgijoje, Skandinavijoje ar kitose vakarų Europos šalyse.